Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Pirmadienio spalio 5 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Šiandien prasidėjo iš ankstinis balsavimas Lietuvos Respublikos Seimo rinkimuose. Smalininkų senjorų namai atšventė 10 metų veiklos sukaktį. Jurbarkiečių Eugenijaus Beržinsko fotografijų parodoje įamžinti išskirtinai Jurbarko miesto ir jo apylinkių vaizdai. Šiandien spalio 5 dieną prasidėjo iš ankstinis balsavimas Lietuvos Respublikos Seimo rinkimuose. Rinkėjai, kurie dėl įvairių priežasčių negalės balsuoti spalio 11, turi galimybę balsuoti iš anksto, bet kurioje šalies savivaldybėje. Balsavimas iš anksto organizuojamas Lietuvos miestų ir rajonų savivaldybių pastatuose arba papildomai rengtose balsavimo vietose. Pasak Karšuvos rinkimų apygardos pirmininko pavaduotojos Rūtos Vančienės, pirmąjį iš ankstinio balsavimo pusdienį prie balsadėžių Jurbarke atėjo daugiau nei 100 rinkėjų. Šiandien pirmoji iš ankstinio balsavimo diena. Kiek aktyvūs jurbarkiečiai ir ką turėtų žinoti tie žmonės, kurie naryt po ryt ir sekmadienį ateis balsuoti? Na, jurbarkiečiai tikrai yra pakankamai aktyvūs. Jau šiuo metu vidudienį yra 74 rinkėjai atėję balsuoti iš anksto. Na, pagrindinis dalykas, ką kiekvienas rinkėjas turi žinoti, tai kad turi būtinai ateiti su veidą dengiančią apsaugos priemonę, taip pat atsinešti savo tušinuką, rašymo priemonę ir asmens dokumentą. Ir tikrai balsavimas pavyks. Sakykit, ar tvarka, pačioje balsavimo tvarkoje niekas nesikeitė tiek iš ankstinio balsavimo metu, ar šiemet, na, jeigu neklystų, gyventams nebuvo dalinami, rinkėjams nebuvo dalinami pranešimai apie rinkimus, tai ar žmogus negavęs tų pranešimų gali drąsiai eiti ir balsuoti? Tikrai, kiekvienas rinkėjas ir negavęs pranešimų gali drąsiai eiti balsuoti, nes pranešimų tikrai nereikia jų nei neštis į rinkimų komisiją, reikia asmeniui turėti tik tai asmens dokumentą ir tada jam bus išduodami biuleteniai ir tikrai daugiau tvarka nėra pasikeitusi, tik asmens dokumentas yra reikalingas. Viena tokia iš naujovių, kad iš ankstinis balsavimas vyksta ilgiau, tai nuo kada iki kada ir na tas valandas? Taip, tai šiais metais balsavimas iš ankstinis savivaldybės patalpose vyksta nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, tai va šiandien pradėjome ketvirtadienį užbaigsime ir kiekvieną dieną rinkimo apylinkiai dirba nuo 7 valandos ryto, tai visus kviečiame nuo pat ankstyvo ryto prieš jums einant į darbą iki 20 valandos. Tai tikrai sudarytos pakankamai geros sąlygos visiems, kad suvaldyti srautus galėtų prabalsuoti tiek einantys į darbą, po darbo ir panašiai. Spalio 7, 8 ir 9 dienomis balsavimas vyks specialiuose punktuose, ligoninėse, socialinės globos ir rūpybos įstaigose bei bausmų atlikimo vietose. O spalio 9 ir 10 dienomis rinkimų komisijų nariai organizuos balsavimą rinkėjų namuose. Šiemet turinčių teisę balsuoti namuose rinkėjų ratas išplėstas dviem papildomom asmenų grupėm. Balsuoti namuose suteikta teisė neįgaliuosius namuose slaugantiems asmenims ir rinkėjams, esantiems savizoliacijoje dėl COVID-19. Kaip ir anksčiau, taip ir šių metų Seimo rinkimuose, pasinaudoti įstatymo jiems suteikta teisė balsuoti namuose galės rinkėjai sulaukę 70 ir daugiau metų. Dėl ligos nedarbingi žmonės, bei neįgalieji. Jokių kitokių naujovių balsuojant namuose, pasak Rūtos Vančienės, nėra numatyta. Balsavimas vyks namuose pati tvarka iš esmės tokia pati kaip ir visada. Rinkėjai pareiškia norus ir galintys pagal įstatymą turi teisę balsuoti namuose, tačiau dėl šiuo metu esančios sudėtingos situacijos dėl plintančio viruso yra tam tikros procedūros, tai tikrai dėl tam tikrų kategorijų namuose esančių asmenų ir komisijų nariai bus apsirengę tam tikromis priemonėmis pasiruošę. Tai čia priklauso nuo kiekvieno, ar ten asmuo turėjęs sąlytį, tai ir izoliavęsis, ar tik šiaip yra namuose pagal įstatymo dėl senatvės amžiaus ir taip toliau. Tai jo komisijos nariai bus pasiruošę. Rinkėjams nieko nereikia žinoti, tiesiog jie
turi laukti nustatytų laikų, susiskambinę yra ir grafikai skelbiami iš tikrųjų, kada turėtų atvykti, tai turi tiesiog laukti komisijos narių, priimti juos, stengtis kuo mažiau kontaktuoti, liestis, rašyti savo rašymo priemonę ir tiek. Pagrindinė rinkimų diena spalio 11-ąją rinkėjai savo pilietinę valią išreikšti kviečiami į savo rinkimų apylinkes, kurios darbą pradės 7 val. Ryto ir veiks iki 20 val. Vakaro. Vyriausiai rinkimų komisija primeta, kad rinkėjams einant balsuoti reikia turėti asmens dokumentą, dėvėti nosį ir burną dengiančią veido apsaugos priemonę bei turėti savo asmeninį rašiklį. Pamiršusiems atsinešti rašymo priemonę balsavimo vietoje bus suteikiamos daugkartinės, kurias rinkimų komisijų nariai reguliariai dezinfekuos. Rinkėjams patenkantiems į rizikos grupės rekomenduojama ateiti rytinėmis balsavimo valandomis nuo 7 iki 9 valandos ryto, kai balsavimo vietose būna mažiau žmonių. Į balsavimo patalpą taip pat patariama nesivesti kitų asmenų, kurie nebalsuoja, stengtis nesibūriuoti bei laikytis saugaus mažiausiai 1 metro atstumo nuo rinkimų komisijos narių bei kitų rinkėjų. Nuo 1990 gruodžio 14 dienos Jungtinių tautų organizacijos Generalinės asamblėjos paskelbimu spalio 1 yra minima kaip tarptautinė pagyvenusių žmonių diena. Šią dieną skatinama atkreipti dėmesį į senėjimo problemas, pagyvenusių žmonių gyvenimo sąlygas, ugdyti jaunų žmonių pagarbą senyvo amžiaus žmonėms. Lietuvoje ši diena socialinės apsaugos ir darbo ministerijos iniciatyva buvo patvirtinta kaip minima tik prieš 10 metus. Labai simboliška ir ko gero neatsitiktinai, bet būtent prieš 10 metų spalio 1 dieną duris atvėrė Smalininkų senjorų namai, suteikė prieklopstį bei antruosius namus kelioms dešimtims senjorų. Ypatingų jaukumų išsiskiriančiuose bei šiuolaikiškai įrengtuose namuose senolių laukia šilta, draugiška atmosfera bei nerūpestinga senatvė. Kadaise buvusiame sename pastate, šiandien yra įrengti vienviečiai ir dviviečiai kambariai išsidėstę tiek pirmajame, tiek ir antrajame pastato aukštuose. Ne tik erdviame valgomajame, bet ir kambariuose yra televizoriai, jaukios bibliotekėlės bei poilsio kambariai, kuriuose senoliai gali užsimti jiems įprastą bei norimą veiklą. Senjorų namuose ištisą parą dirba kvalifikuotos slaugytojos, sveikata rūpinasi, apylinkės šeimos gydytojas ir bendrosios praktikos slaugytojai. Visą tai sukurti truko 10 metus, kuris pasak šiuose senjorų namuose šeimininkaujančių Dariaus ir Mildos Vasiliauskų praleikė it viena diena. 10 metų šventės, kuri dėl pandemijos buvo kiek kitokia nei buvo planuota su kurie pakalbinti Vasiliauskai, savo darbo nebuvo linkę įvardinti verslu, bei sakėsi, nestokojantis gražių ateities planų ir jau prasidėjusiam antrajam 10 metui. 10 metus kaip šventė, tai šiandien iš tikrųjų jinai išskirtinė, negalim pasikvies svečių, savo mylimų draugų, kolegų iš kitų senelių namų, tai teko prims sprendimą švęsti viduje, bet kaip pagalvojom, turbūt švenčiam patys tie brangiausi, nes esam iš tiesų antra šeima, čia visi šeimos nariai vietoj šiandien, tai va taip ir kuriam tą šventę patys savo, kaip sako, šiaip sokis iš širdies ir ta šventė pati ateina, tai stengiamės ir emocijos susikurti, ir visos dekoracijos, patys momentai, manau, kad šventė pavyks, o dar tik pradžia. Būkim banalūs, bet teisingi, bet iš tikrųjų tie 10 metų, iš tikrųjų prabėgo labai greitai, kaip viena diena. Ir vakar atsivertėm nuotraukas pažiūrėti ir iš tikrųjų atrodo, čia dar neseniai tas buvo, čia tas dar neseniai buvo, o iš tikrųjų viskai praėjo jau 10 metų, daug ar mažai, nežinau, bet mums smagu, mums gera ir šiandien svarbiausia, kad mūsų šventė. Jeigu prieš 10 metų būtų pasakę, kad va tokį būtent kelią jau būsit nuėję per 10 metį, ar būtumėt patikėję ir ką dabar būtumėt darę kitaip? Mes viską darom
ta prasme, intuityviai. Mes, nu, galima sakyti, mes esam galbūt blogiausi verslininkai, nes mes viską darom iš širdies. Mūsų toks, vadinkim, verslas, socialinis verslas. Jeigu mes nuo širdžiai darom, viskas natūraliai gaunasi. Mes planuot, kad ten užauginsim, kažką neplanavo. Mes norėjom, kad visiems būtų gera aplink mus ir aš tikiuosi, kad tas ir pavyko mums. Tiesiog gavom gyvenime užduotį vykdyti socialinį tokį apskritai gyvenimą sukurti senoliam, kurio tikrai tuo momentu, kaip steigėmės, rajone trūko. Tai va taip ir gyvenam, kaip sakau, mes dabar jauni vadovai, tai čia atėjom iš tą veiklą iš vis kaip vaikai ir augom kartu ir kūrėm tuščiuose pastatuose viską taip, kaip mes supratom, taip, kaip pavyko iš širdies, žmogiškai, žinant, ko reikia galbūt senam žmogui, kaip atrodo tas rūpestis, ta meilė. Tai kaip Darius ir sako, čia verslu tikrai nepavadinsi, čia tiesiog esam atsidavę, pavadinkim taip tarnystei, bet tikim ir tiesiog net be lūkesčių žinom, kad tai grįž visada su kaupu. Kiek senolių gyvena šiuo metu ir ar yra laisvų vietų? Gyvena iš tikrųjų, tarsime, turim 26 vietas, turim dabar 25 gyventojus, vieną vietelę turim, bet aišku, tie klausinėjasi žmonės, bet čia taip pataikė man intarpų, nes iš tikrųjų norisi visą, nu, tarsime, dėl tos pandemijos, neskubinam niekada priim dabar naujų žmonių, bet dabar vieną vietą turim, iš tikrųjų, vieną. Dar vis tiek negalim išvengti, kad ir šventi negalim išvengti tos pandemijos, kaip pavyko susitvarkyti su ją? Labai didžiuojamės darbuotojais, nes kaip šnekam, senelių namuose mes čia visi viduje bendruomenį, patys seneliai dėl griežtų taikomų pradžioje apribojimų tikrai niekur neišvyko, reiškia viskas priklausė nuo mūsų. Tai prisėmėm atsakomybę, ją sunkiai nešim ant pečių tikrai praktiškai pusę metų ir taip džiaugiamės kol kas, kad pavyksta susitvarkyti vien dėl mūsų visų atsakomybės. Artimiausius 10 metų ką planuojat ir ko palinkėtumėt savo? Palinkėti, aš galvoju, kantrybės, ištvermės ir gero ūpo, nes tai tikrai, dabar jau galim drąsiai sakyti, kad tai nėra pats lengviausias darbas, bet kada atsisukė atgal, labai smagu pažiūrėti, kokie darbai padaryti ir kaip viskas vyksta. O kitus 10 metų nežinau, kas bus. Vėl kartosios, darysim viską iš širdies. O kas ateis, tas ateis. Dar tikrai linkiu išsikelt naujų tikslų, nenustot augt. Nes prisiminus, kokie buvom maži, bet galingi ir kiek pavyko šiai dienai pasiekti, tai dabar, kai turim tokį būrį už nugarį, kolektyvas yra stiprus be galo, tai tikim, kad galim nuveikti dar daugiau. Ir 10 metų iš tiesų, kaip pamatėm, pralėkė labai greitai. Spalio 1 dieną Jurbarko krašto muziejaus antrajame aukšte buvo atidaryta jurbarkiečio Eugenijaus Beržinsko fotografijų paroda. Pasivaikščiojimas po gimtąjį Jurbarką. Parodoje eksponuojamuose nuotraukose išskirtinai užfiksuoti tik Jurbarko ir jo apylinkių vaizdai ir užfiksuoti jie telefonu. Ir kaip Jurbarko žinioms pasakojo pas autorius, šiemet švenčiantis gražų 60 metų jubiliejų, fotografuoti jis pradėjo tik prieš keletą metų, bei prisipažino, kad nei vaikystėje, nei jaunystėje tikro fotoaparato savo rankose jis niekada nėra turėjęs. Fotoaparatas jūsų gyvenime vis tiek buvo kažkas? Nebuvo ir nebus turbūt. Aš tik tai grynai specializuojus ant telefonų. O iš ankstesnių metų tai dar ta fotografija mobili nebuvo taip išvystyta gerai. Tai ir tos kokybės taip per daug nebuvo. O dabar jau mobili fotografija kai kuriais aspektais yra aplenkė tą profesionalią kamerą, ypač, pavyzdžiui, naktinis režimas fotografavimo, vakare viską, tai galimybės jau labai didelis. Paskutinis tas modelis mano telefonu su keturiom kamerom, tai jau pasireikšti jau galima kažkaip tai. Ar specialiai pirko tokį telefoną, taip, kuris turėtų? Paskutinius kelis telefonus specialiai pagrindinis raudiklis buvo kamerų kokybė. Nuotraukos, ar jos gimsta spontaniškai iš to, ką jūs pamatote, ar specialiai ieškote kadro? Nu, vaikštinėjau po gamtą ir kur akis užkliuvo už geresnių vaizdelių, pamatau ir iškart mintyse matau beveik gatavą nuotrauką, kaip turėtų atrodyti. Ar nuotraukos yra tokios, kokios jas užfiksuojat, ar vėliau dar jas retušuojat? Dar apdirbu programom pagal savo, nu,
pagal savo matymą. Pasižiūriu, ko trūksta, kitas iks spalvų dadėti, gal pašviesyti reikia, pareiškyti. O šiaip tai vieno objektą fotografuoju, ten yra profesionalus režimas, tai įvairiais nustatymais. Tai būna vieno objektą, būna padarai kitas iks 10-20 nuotraukų įvairiais režimais, įvairiais nustatymais. Ir paskui įsirenki geriausią variantą. Ką mes labiausiai fotografuot? Ar turit savo mėgstamiausią fotografavimo objektą? Pagrindė tai gamta. Ir miesto gražiaus vietos, gražiaus pastatai, viską, bet pagrindinis dalykas gamta. O čia Jurbarke gamta labai graži. Nemunas, Mituva, karjeras, tai metų laikai skirtingi. Rytas ar vakaras, kada smagiau? Na, kada gražesnį gauna su nuotrauka? Ir rytas, ir vakaras patinka. Diena nelabai, nes gražiausios nuotraukos, kai saulėtekis ir saulėlydis būna, tada spalvos gražiausios, viską. Ir šįmet kažkaip pradėjau prie Nemuno anksti ryte saulėtekius daugiau fotografuot. Nepatingėjau atsikelt keletą sykių, labai gražiaus nuotraukos išeina dar iš pradžių, kai būna rūkas pakelės prie Nemuno, tai labai puikus vaizdai gaunasi. Kas jūsų fotografijų, na, tas žiūrovas, ar tie žmonės, kurie jūsų, na, Facebook'o draugai, o galbūt, na, jūsų šeimos nariai, gal, ar yra tų nuotraukų, kuriuos pirmiausia, na, nusiunčiat kažkam, tai kad pažiūrėti? Ne, aš paprasčiausiai įdedu į Facebook'ą ir o, draugai, kas stebi, tie ir mato ir žiūri. Nu, prie Facebook'o aš prisijungiau gal prieš porą metų. Anksčiau iš vis Facebook'o nenaudojau, dėdavau nuotraukas, buvo internetinė programa, Google programa G+, bet paskui vėliau ją panaikino, tai tada perėjau į Facebook'ą. Tai Facebook'e gal porą metų tik dedu, o to programų kelis metus dėdavau nuotraukas, tai ten iš viso pasaulio stebėtojų turėjau prisiregistravusių. 4,5 tūkstančio stebėtojų buvo iš visų žemynų, viską. O čia Facebook'e tai draugų artimų ratas toks palyginus siauras. Tai va, o ten labai platus toksai būdavo ratas. Kaip kilo idėja surengti? Ar pasiūlė, ar pasigalvojot? Ne, aš tikrai negalvojau, man buvo pasiūlymų ir draugai matė mano nuotraukas, sako, rent parodas, viskas, sakau, baikit, sakau aš. Apie jokios parodos negalau, sakau, čia mano laisvalaikis, darau nuotraukas, įdedu. Žmonėm, jeigu patinka, sakau, gerai, tegu žiūri, bet aš tikrai apie parodas nieko negalvojau. Bet paskui pastebėjau muziejaus darbuotoją Adelė Meizaraitienį tas nuotraukas mano. Nu ir pasiūlė, sako, surenkim parodą. Tai sakau, gerai, sakau, renkit parodą, suteikiu visas teisės į savo nuotraukas ir taip pat pirmiausiai šitą virtuali parodą, pirmiausiai gimė. Ar niekada negalvojote nuotraukų perkelti ant fotodropų? Na, sakykime, galbūt tai galėtų tapti labai puikia dovana, tiek atėjančių kalėdų proga, tiek asmeninių švenčių proga? Ne, kol kas negalvojau, bet ateityje gali būti kitaip. Gal padarysim. Ar būna taip, kad fotografuojant kažkokį tai objektą, na, tarsi nufotografuoji, na, kad ir pavyzdys gamtos, kažkokį vaizdą, o vėliau tik pastebi, kad tu užfiksavai kažką tokio, na, ko iš karto akis nepamatė. Ar analizuojat savo nuotraukas vėliau? Būna, kad pastebi. Kažkokią detalę pastebi, kur fotografuodams net kreipi dėmesį, būna dėmesys gal kitur sutelktas, nu, fotografuoji, namie pažiūri, ypač jeigu išdidį tai peržiūri nuotrauką, kitas tik pastebi įdomių detalių, kas nors į kadrą netikėjai tai būna įsimaišęs. Jokių fotografijos mokslų nebaigęs Eugenijus neslepia, jog dabar ne tik į savo, bet ir į kitas fotografijas žiūri kiek kitaip nei seniau,
Tai yra analizuoja jų apšvietimą, fotografavimo kampą bei kitas su vaizdų fiksavimu susijusias subtilybės, kurias pastebi tik įgudusio fotografo akis. Daug ką pastebi tų fotografijų, kaip padaryta, kaip būtų galima kitai padaryta fotografija. Anksčiau tai kažkaip peržiūrėti tą fotografiją prieš keletą metų ir per daug analizį, taip sakant, nedarai. O čia į daug atkreipi į fotografų savo kompoziciją, išdėstymą, apšvietimą. Pavyzdžiui, kaip aš tokią pat fotografiją gal kitaip daryčiau. Ar fotografiją saugote tik tais, na, tose vadinamuose kompiuteriniuose diskuose, ar galbūt spausdinate ir turite albumus savo? Internetiniai programų Google nuotraukos yra, tai visas nuotraukas nukopijuoju tą programą ir ten galima laikyti neribotą skaičių ir sudarau albumus, kad būtų lengviau paieška albumuose viską. Nu, ten yra ir pačios programos paieška, kad būtų lengviau surasti. Eugenijaus Beržinsko fotografijų paroda Jurbarko krašto muziejuje veiks iki spalio 31 dienos. Rytoj skaitytojus pasieks naujausias šviesos numeris, o čia štai tokios temos. Mokytojų diena padėka už žinias ir meilę. Taip pavadinta publikacija pasakoja apie tai, jog spalio 5-oji išaušo saulėta ir šilta, o puošniausi rudens žiedai, gražiausi žodžiai buvo skirti mokytojams. Tarptautinės mokytojų dienos proga rajono ugdymo įstaigas su sveikinimais, padėkomis ir dovanomis aplankė savivaldybės vadovai. O šviesa prieš šventinę savaitę pakalbino mokytojus apie laimę mokykloje. Plačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Kita tema apie tai, jog COVID-19 įsisuko į Jurbarko ligoninę. Savaitgalį COVID-19 nustatyta 4 Jurbarko ligoninės pacientams. 2 atvejus tiria Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Jurbarko skyriaus specialistai, o dar 2 atvejai perduoti tirti, kur gyvena pacientai. Plačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Taip pat dar šiame numeryje rasite informaciją apie tai, jog prasidėjo išankstinis balsavimas Seimo rinkimuose, apie tai, jog administracija statybininkams iškvietė policiją, bei sužinosite, kam savaitgalį buvo kviečiami ugniagesiai. Versdami tolimesnius puslapius, skaitytojai ras keletą įdomių pasakojimų sveikatos tema, bei visą eilę kitų įdomių laisvalaikio skaitinių. Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Šiais metais Lietuvos Respublikos piliečiai pandemijos akivaizdoje rinks Seimą. Visus rinkėjus raginame atvykus balsuoti, nesibūriuoti, stengtis išlaikyti saugų 2 metrų atstumą, laukti savo eilės lauke, praleisti eilėse galimai rizikos grupiai priklausančius asmenis, į balsavimo patalpas pagal galimybes eiti tik su asmenimis turinčiais teisę balsuoti, prie įėjimo dezinfekuoti rankas, dėvėti burną ir nosį dengiančias apsaugos priemonės, rekomenduotina atsinešti savo tušinuką. Atvykus į balsavimo patalpas ir pateikus asmens dokumentą, rinkėjas gali būti paprašytas iki 10 sekundžių nusiimti nosį ir burną dengiančią apsaugos priemonę, kad komisijos narys galėtų rinkėją atpažinti.
Komisijos nariui, radus rinkėją apylinkės rinkimų komisijos sąraše, jam bus išduotas atvykimo lapelis ir pasiūlyta prieiti prie kito rinkimų komisijos nario, išduodančio biuletenius. Rinkėjas bus paprašytas pasirašyti rinkėjų sąraše. Tai padaryti galima ir su savo atsineštu tušinuku. Jei rinkėjas pamirš jį, komisijos nariai jam pasiūlys kitą. Pasirašius rinkėjų sąraše, rinkėjui bus įteikti jam priklausantys biuleteniai. Rinkėjas biuleteniuose žymas galės atlikti su savo bet kokios spalvos atsineštu tušinuku. Jei jį pamirš, galės pasinaudoti balsavimo kabinoje esančiu. Rinkėjui balsavus, jis turėtų nedelsdamas palikti balsavimo patalpas per tam skirtą išėjimą. Kiekvienas balsas svarbus. Balsuok saugiai. Padėkite nematomiems tapti matomiems. Suteikite galimybę vienišiems senoliams rasti bendraminti pokalbiams telefonu. Daugiau sidabrinelinija.lt. Modelio darbas užsienyje. Vakarėliai su žymybėmis. Viskas įskaičiuota. Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka.